Pamokos tema – Renesansas Lietuvoje. Prisiminkime, Renesansas prasideda Italijoje, vėliau plinta į Vakarų Europą. Turbūt nuo šios vietos ir prasideda mūsų lietuvių kultūrinis ir literatūrinis gyvenimas. Juk iki tol mes turėjome tik senuosius metraščius, kronikas, Gedimino laiškus bei įvairius statutus. Tačiau tai ne grožinė literatūra. Pasidomėkime plačiau, kokia mūsų literatūros pradžia. 16 amžiaus pradžioje Lietuvoje